Vilnius galėtų skaityti ne tik Lukiškių aikštėj, bet ir Lukiškių kalėjime. Aišku, iškėlus kalėjimą ir įkūrus skaitytojų viešbutį. Paklausim, ar tokia idėja įdomi būtų. Žiūrėkit, tada bus tuščias pastatas ir man yra tokia kilusi mintis. Ar nebūtų gerai, kad viename iš Lukiškio kalėjimo korpusų, nes ten yra keli korpusai, įkurti knygų skaitytojų viešbutį? Nu, būtų puiku. Ateini į viešbutį, pasakai, aš noriu 3 paras skaityti knygas. Taip. Uždaro viešbutyje ir neišleidžia ir 3 dienas turi taip 3 paras skaityti laiką knygas. Bet, nu, įdomi idėja, tikrai. Paskaityti knygas. Ne, koncepcija man patinka, gera idėja. Vaiku? Tai ruoškitės, uždarysim. Jeva. Tai Jeva, į tokį viešbutį eitumėt? Eičiau. Bet reikėtų turbūt ir telefonus paimti. Ir nes, telefonus paimti. Tai vadinasi, reikia ties tokią idėją dirbti. Taip, tai būtų. Gerai, malonu, sėkmės. Ir Vilniaus Tech Parke, jaunimas iš Vilniaus, Lietuvos ar viso pasaulio, kuria pasaulio ateitį. Tačiau ten jiems neužtenka vietos. Tai mano manimu būtų geriausia likusią dalį būtent Lukiškių kalėjimą panaudoti Vilniaus Tech Parko plėtrai. Teisingumo ministras Elvinas Jankevičius paskelbė gerą žinę, kad pagaliau nuspręsta tikrai iškelti Lukiškių kalėjimą iš Vilniaus miesto centro. Tiesa, tai sako jau koks 5-as teisingumo ministras, bet duok die, kad čia ministrui tai pavyktų.